Nuostabus oras. Bet rimtai nuostabus oras. Aš kažkaip tai galvojau, žinai, kad bus... Nu, netikėjau Renatu, tiesą sakant, kad čia viskas gerai, kad oras nesvarbu. Bet labai viskas čia gerai. Ir labai faina, kad yra naktį, pavyzdžiui, miegoti labai faina. Nu, tikrai kažkaip labai viskas gerai. Mes esame Rumšiškėse, yra 7 valandą ryto, išplaukėme 5 ryto, tam, kad išvengti stipraus vėjo, nes vakarykštis vėjas, vakarykščiai vėjai siekė beveik 50 metrų per sekundę gūsiai, kaip sakant, buvo, ką pavyzdžiui. Todėl šį kartą išplaukėm 5 ryto, labai sėkmingai atplaukėm. Šiandien bus dar stipresni vėjai, bet jie mums jau nebe įdomus, nes mes esam Rumšiškių įlankoj, prieplaukoj. Saugiai prisirišom ir ruošėmės labai įdomiai, fainiai, intensyviai. Dienai bus įrastos labai fainos, įdomios paskaitos, bus ir daug lankytinų vietų. Bus šį vakarą gydiaus nustabioji ypatingoji pirtis. Ir tai mūsų antra viešnagė Rumšiškėse su Nemo plūstu. Mes išsijudinsime. Šiandien yra tema kūno tema ir santykio su kūnu tema. Ir kalbant apie laisvę kurti gyvenimą, ar galite sukurti savo gyvenimą be kūno? Šiandien čia dabar susitikom. Apskritai ši diena, pagal mano planą, ir apskritai paaiškinsiu, kodėl netgi nuo to pradedu, tai yra, šiandien mes atkuriam normalius santykius su kūnu. Ir kodėl, kalbant apie gyvenimo kūrybą, kūnas yra svarbus. Aha. O tu? Ne.